komentaras apie finalą? Komentaras apie finalą, ką eilinis finalas, pralaimėjom Šaričių, viskas. Daugiau nežinau, ką komentuoti. Tai būtent Šaričius yra pagrindinė problema. Tai įmetė 39 taškus, be abejo, kad pagrindinė problema. Kaip vertinate tiesiog visą čempionatą, jeigu paėmėt startą, jūsų būti? Nu, Lietuvoje žaidėm gerai, kad patekom bent į finalą. Galėjom bandyt atsirevanšuoti, bet net neturėjom turbūt šansų nugalėti. O kaip vertinate savo asmeninį pasirodymą šiame čempionate? Nežinau, buvo labai banguotas čempionatas, tikrai nevertinčiau gerai, galėjau tikrai geriau, nežinau. Kaip jums palaikymas? Šiandien tikrai jautės palaikymą, bet gaila, kad apvėlėm žiūrovus.